Iki Baltijos šalių sinchronizacijos su kontinentinės Europos tinklais likus 4 metams, Lietuvos elektros perdavimo sistemos operatorė Litgrid užbaigė kertinį šios programos projektą, išplėtė Litpolink jungtį. Tarp Alitaus ir Elko miestų nutiesta ir nuo 2015 metų veikianti linija tapo Baltijos šalių vartais į Vakarų Europos elektros rinką. Tačiau ruošintis sinchronizacijai su kontinentinės Europos tinklais, ją reikėjo išplėsti ir pritaikyti sinchroniniam darbui su Lenkijos sistema. Jungties išplėtimas nuo pradžios iki pabaigos įgyvendintas per 4 metus. Statybos truko mažiau nei 1 metų. Per šį laiką buvo rekonstruotos 4 svarbiausios dalys – Litpolink skirstikla, Alitaus transformatorių pastotė, 330 kV ir 110 kV linijos. Vienas svarbiausių projekto darbų buvo 3 autotransformatorių įrengimas. Iki Lietuvos šie General Electric gamykloje Turkijoje pagaminti milžinai keliavo jūrą daugiau nei 7000 km. Litgrid juos sumontavo ir sėkmingai išbandė. Tai yra galingiausi tokio tipo įrenginiai Baltijos šalyse. Išplėstos Litpolink skirstyklos ašimi tapę 3 autotransformatoriai jau įrengti. Tačiau iki sinchronizacijos su kontinentinės Europos tinklais jie veiks tik bandymų metu. Kaip ir iki šiol, dar 1 metų Litpolink jungtis veiks nesinchroniniu režimu. Projekto metu Litpolink teritorijoje taip pat nutiesta daugiau kaip 100 km laidų. Pastotės ir skirstyklos plotas padidėjo daugiau nei 5 hektarais ir dabar prilygsta 11 futbolo aikščių dydžiui. Tai buvo unikalus ir daugiaplanis projektas, kurį gyvendino 10 Litgrid inžinierių, projektų vadovų, teisininkų ir finansininkų, taip pat 100 kitų bendrovių specialistų. Visų jų pastangų dėka Litpolink yra garantas, kad tiek Lietuva, tiek kitos Baltijos šalys Europos elektros energetikos kontekste neliks atskira sala. Užbaigus likusius projektus, 2025 metais būtent čia prie Alitaus, Baltijos šalių ir kontinentinės Europos elektros sistemos susijungs į vieną sinchroninę zoną.